patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki, įsijungę šią laidą. Mūsų pašnekovė, krašto apsaugos viceministrė Greta Monika Tučkutė. Sveiki. Labą dieną, Liudai. Pagrindinės atsakomybės rytis yra kibernetinio saugumo politika ir krašto apsaugos sistemos įsigijimai. Visgi mane domina labiau pastaroji, nes kažkas tokio vyksta Lietuvoje ir didelio, ir Seimas visiškai neseniai šią savaitę priėmė įstatymą. Lietuva tampa viena draugiškiausių šalių stambioms investicijoms, gynybos ir inovacijos rytį. Kalbama netgi apie tai, kad galbūt čia bus signalas kitiems investuotojams ateiti ir mes tapsim čia toksiu mini Izraeliu galbūt perspektyvoje. Kaip jums atrodo visgi Rheinmetall atėjimo aplinkybės? Čia mums kažkokia vaizda ar visgi čia yra ilgo darbo pasiekmė? Aš tai vis tik tai galvoju, kad žodis apvaizda netinka šitoj vietoj. Čia yra vis tik tai didelio paveikslo dalis. Tas paveikslas, aišku, yra labai glaudus bendradarbiavimas su Vokietija, Vokiečių brigados atsiradimas, didelis poreikis gaminti daugiau 155 kalibro, visoje Europoje didžiulis poreikis, atsargos yra išnaudotos daug kurių valstybių, reikia jas papildyti, yra vis dar didžiulis poreikis, milžiniškas Ukrainoje, reikia padėti Ukrainai laimėti šitą karą ir todėl kad padėti laimėti karą Ukrainai, reikia gaminti daugiau. O kaip mes gaminsime daugiau, tai reikia ieškoti partnerių. Ir tie partneriai kažkaip irgi į mus žiūri dėl to, kad mes esame patikimi partneriai. Lietuva yra patikimas partneris. O kuo Lietuva tada geresnė, tarkim, už Rumuniją arba Estiją? Kodėl, vat, kaip atrodo pagal aplinkybės, kuo mes čia dabar staiga tokie patrauklesnis atrodome? Tai Vokietijos? Tai aš manau, kad bendras kontekstas ir politinis, aišku, turi tam įtakos ir karinis bendradarbiavimas labai glaudus. Vokietijos brigados atsiradimas, aišku, irgi suponuos poreikį pačios brigados, nes jinai turės tą pačią techniką, kuri naudoja tą patį kalibrą. Tai ir aišku, ir kitos dedamosios atsiranda, kad valstybė yra lanksti, stengiasi investuotojus pritraukti. Iš tiesų padarytas milžiniškas darbas visų institucijų, kurios tarpusavyje glaudžiai bendradarbiavo, kad surasti galimybių tokiam didžiuliam gamintojui ateiti į Lietuvą, tai arba mąstyti ateiti į Lietuvą, nes kol kas dar galutiniai kontraktai nėra pasirašyti, bet aš manau, kad pirmi žingsniai padaryti ir tai rodo, kad visos institucijos irgi sugeba glaudžiai bendradarbiauti ir dirbti, kai yra tam iškelti labai konkretus strateginiai tikslai. Na, pagyvensim, matysim, iš tiesų džiaugsminga naujiena ir amunicijos reikia Ukrainai, amunicijos reikia Lietuvai, bet jūsų biografija yra įdomi detalė gaminimo amunicijos kitos, šiek tiek mažesnių kalibrų giraitė, buvote atsakinga už marketingą ir pardavimus. Tai ta įmonė, aš pamenu savo karjeroje, tikrai mačiusi ir gerų laikų, ir blogų laikų, o kokios jums atrodo jos perspektyvos, o kitas klausimas dar iškart, kad nepamirštumėm paskui, kokia iš ten turbūt išnešta vertingiausia pamoka apskritai iš vat, tos ryties. Aš tai manau, kad ta patirtis, kurią aš gavau giraitės ginkluotės gamykloje, tai buvo viena iš tokių mano įdomiausių patirčių dėl to, kad labai glaudžiai susipažinau su gamybiniu procesu ir žinau puikiai, kuo reikia, kokie yra, ta prasme, procesai dabar, vat, žiūrint jau savo šitoje rolėje, aš apsilankaugi nemažai gamyklose, kur ir matau, kaip jie gamina irgi ir didesnį kalibrą, ir dar kažkokią kitą įrangą, ar ten šautuvus, ar dar kažką. Visur yra, kas svarbiausia, tai yra standartizuoti labai nuoseklus ir išlaikyti procesai gamybiniai. Medžiagų tiekimas laiku ir kokybiško, žmonių labai aukštos kvalifikacijos turėjimas ir apmokymas. Ir aš manau, kad tas mano darbas giraitės ginkluotės gamykloje, kur aš turėjau galimybę ir iš tiesų viską ten mes darėme. Ir prie tiekimo buvom prisijungę, nes reikėjo, kad kažkas nupirktų ir paraką, ir metalus, ir visą kitą, ir prie pardavimo, ir visa administracija iš tiesų labai taip, nu, bedarpiškai, bent jau tuo metu dirbo tarpusavyje. Tai ta patirtis iš tiesų man leidžia ir dabar labai gerai suprasti, kokie yra poreikiai. Ką aš matyčiau, kad giraitės ginkluotės gamykla galėtų dar plėtotis. Iš tiesų vežėme ten ir potencialius
kitus gamintojus, Europos didelius gamintojus, kad galbūt tenais žiūrėti arba į linijų išplėtimą, arba į kito kalibro galbūt vystimą irgi toj teritorijoje. Bet čia jau turbūt klausimas, kaip apskritai valstybė žiūrės į šitą gamyklą, dėl to, kad kol kas jinai gamykla yra finansų ministerijos balanse, tai turbūt reikėtų į ją pasižiūrėti irgi kaip į svarbų valstybės svarbų objektą, kuris galėtų būti irgi dar labiau išplėtotas ir įveiklintas. Šiai dienai mes perkame iš Giraitės ginkluotės gamyklos, tai yra maži kalibrai, bet labai plačiai naudojami ir labai reikalingi. O kas pasikeitė jos veikloje per karą, va šitą? Kas aš daugiau atsirado, įvairiau, ar viskas kaip visada? Aš kiek žinau, kalibrai tie patys liko, kuriuos jie gamina, tai 5.56, 7.62. O apimtis? Apimtis jie šiek tiek prasiplėtė, nes bent jau aš, kai dirbau, tai buvo tas butelio kaklelio efektas, kai nebuvo pakankamai pagaminama tam, kad kaina galėtų konkuruoti su kitais gamintojais. Tai kiek žinau, dabartinė vadyba sugebėjo praplėsti gamybos apimtis ir iš tiesų tas turi įtakos tada vieno vieneto kainos pagaminimui, nes kuo tu daugiau gamini, tuo mažesnė kaina vieno vieneto pasidaro. Buvo dar vienas svarbus epizodas, einant link šio posto, tai darbas Briuselyje NATO generalinio sekretoriaus komandoje. Kas ten buvo per pareigos ir patirtis ir apskritai jausmas, na, atvažiavus iš Briuselio čia į Lietuvą? Iš tiesų, patirtis NATO irgi yra neįkainojama ir puikiai, dėl to, kad aš dirbau tarptautiniam personale ir tarptautinio personalo sudėtyje, tai labai giliai iš vidaus mačiau, kaip yra priimami sprendimai, kaip link jų einama, kaip yra svarbu tarptautinio personalo darbas, suderinant pozicijas tarp šalių, iki kol sprendimai yra galutinai priimami. Mano pareigos buvo kaip patarėjos komandoje, kuri buvo atsakinga už žmogiškojo saugumo politikos vykdymą ir kūrimą. Ir iš tiesų tai yra toksai, sakyčiau, humanitarinis NATO veidas, kuriame atsispindi NATO kaip alijanso irgi poreikis užtikrinti taiką, saugumą visame alijanse ir mačiau labai iš arti, kaip valstybės veikia, ką jos daro, kad savo pozicijas įtvirtintų ir aš manau, kad tai yra neįkainoma patirtis, kuri leidžia ir dabar geriau suprasti, kaip mums, kaip valstybei, reikėtų stiprinti savo pozicijas tam tikrais klausimais. Suprasti valstybė, žinoma, yra gerai, bet buvo toks etapas, kuris dabar jau eina į pabaigą, ypač po to, kai Jungtinių valstybės atstovų rūmai patvirtino paramos paketą ilgai užlaikytą. Kai žmonės tarsi buvo pamiršę, kad mes esam NATO nariai ir kas yra NATO, kaip jums pačiai atrodo, visgi tokių priminimų nereikėtų dažniau, na ir pačiai ministerijai, kad, na, palaukit, tai yra tikrai galingiausias gynybinis alijansas, kuris gali kovoti ir apginti mus, kaip jums atrodo? Aš gal gyvenu tokiam burbule, kur visi yra įtikėję, ta prasme, niekad nepamirš kad mes esame NATO valstybė, mes esame NATO nariai, mes esame NATO nariai ne tik tie, kurie gauna iš NATO saugumo garantijas, bet mes ir suteikiame saugumo garantijas iš savo pusės, nes mes prisidedam prie tarptautinių operacijų, mes stiprinam savo gynybinius ir atgrasimo pajėgumus, investuojame juos ženkliai daugiau negu kai kurios kitos šalis pagal bendrąjį vidaus produktą. Tai dėl to aš sakyčiau, kad aš pati šito nejaučiau, bet komunikuoti apie tai, kokia yra svarba NATO ir kaip yra svarbu išlikti patikimais partneriais šio alijanso sudėtyje, tai aš manau, kad aišku, visada ir nuolat nuosekliai reikia komunikuoti, bet buvo va, 20 metų dabar narystės minėjimas, tai aš manau, kad visi apie tai vėl iš naujo gerai prisiminėm, kad yra didžiulė pridėtinė vertė. Ir iš tiesų, jeigu žiūrėti į karą Ukrainoje, tai ta prasme, kad Lietuva ir kitos Baltijos šalis yra NATO narės, tai turbūt irgi yra svarbus įrodymas šitos pridėtinės vertės, nes, nu, Rusija bijo NATO.
Ta turėtų kiekvienas kartais prisiminti ar uždėti ant savo Facebook'o paskyros, kad mes esam NATO ir kad baikite krūpčiat, kaip sakė kažkada tai prezidentė Grybauskaitė. Kasgi formavo visgi tokius pagrindinius, na, vertybinius požiūrius, bruožus, ramybė arba polinkį, va šitą, va tokią karybą. Ar tai nebuvo jūsų tėvas Andrius Tučkus, kuris visgi Lietuvos pasipriešinimo okupacijam režimui buvo vienas iš žmonių ir kiek aš žinau, jis paskui ilgą laiką patarinėjo profesorius Landsbergiui ar ne aukščiausiai tarybai. Kaip jis jūsų na, gyvenimo kelią paveikė. Tai jūs, aišku, teisingai čia pataikėte ir neišvengiamai, aišku, aš išaugau tokioj aplinkoj, kur nuo pat vaikystės buvo aiškiai pasakyta, kas yra komunistų partija. Aš, pavyzdžiui, labai gerai mokiausi pradinėse klasėse ir šiaip visigi spaliukus stodavo iš karto tiesiai, ne? Nes ypač tie, kurie pirmūnai. Urmų. Tai, urmų. Taip. Tai aš buvau viena ta, kuri nestojo į spaliukus, nes pasakiau, kad aš nestoju į spaliukus dėl to, kad nu, buvo suformuotas tokios pažiūros. Tai noriu pasakyti, kad nuo pat vaikystės mačiau, kaip ir persiekėjimas vyko KGB ir į mitingus eidavau, nes nebuvo kur mūsų palikti. Ir ta prasme, aišku, natūraliai mano tos pažiūros yra labai nu, tvirtos. Dėl to, kad yra suformuotas nuo pat vaikystės. Aš mačiau valstybės atgimimą, transformaciją visuomenės ir aš labai džiaugiuosi, kad man teko būti to dalimi. Bet mokate daugybę kalbų, tai ir anglų, žinoma, prancūzų, olandų, vokiečių ir rusų. Tai visgi ta rusų, kiek jinai reikalinga ir kaip apskritai jums atrodo tos kalbos poreikis ateityje? Aš tai manau, kad visos kalbos praverčia ir jos praplečia akiratį. Ir netgi šiomis aplinkybėmis, tai aš, pavyzdžiui, pasižiūriu rusiškus šaltinius, kad tiesiogiai galėčiau kritiškai įsivertinti, kas tenais, kaipgi ta vis tik tai smegenų plovimo mašina dirba. Aš pati esu dirbusi ir geopolitinių studijų centre, esu jam vadovavusi nemažai metų. Mes daug dirbome su tuo regionu ir ta prasme, man rusų kalba pravertė tuo metu. Dėl to, kad aš visą laiką galvoju, kad priešą reikia pažinti iš gilumos. Taip. Ir ko gero, ten NATO komandoje buvote viena iš tų nedaugelio, kurios nu, geriau moka, bent jau negu aš buvau pavyzdžiui, viena, vienintelė. Kuri vienintelė turbūt, kuri moka rusų kalbą. Bet čia yra ta Lietuvos svarba, kur būt, kad mes esam nukentėję daug, ne, sumokėję savo istoriniais momentais, bet visgi pažįstam juos geriau negu turbūt žmonės anapus. Mes pažįstame mentalą, mes žinome, taip. Kuo galima tikėtis ir neturime tų tokių rožinių akinių, kad oj, atidarysime komunikacinius kanalus ir kažkaip tai čia stebuklingai vėl Rusija įeis į tą tokį nuostabų bendravimą, kaip buvo, pavyzdžiui, iliuzijos per Riseto iniciatyvas ir taip toliau. Nu, tai, ta prasme, nereikia manyti, kad su Rusija taip galima susitarti. Ta prasme, akivaizdu dabar, aišku, ir vakarai išblaivėja, kai mato, kas vyksta Ukrainoje. Bet vis tiek vis dar būna tokių, jūs ir pats matote turbūt viešoje. O kaip atrodo, tai Rusijos ateitis, o taip žiūrint, na, pagal tai, ką mes žinom apie juos, ką partneriai pradeda suprasti, jie demokratinė šalia mūsų gyvenime turbūt netaps, ar ne? Sunku pasakyti. Aišku, norėtųsi, kad tai būtų demokratinė šalis, kuri nekelia grėsmės savo kaimynams ir kuri naudojasi savo gamtiniais resursais, visko turi ypatinkai daug, erdvės turi ir galėtų savo ramiai ir taikiai gyventi ir dar būti viena lyderiaujančių šalių tiek inovacijose, tiek bet kur. Nes kai turi tiek pinigų, gali juos investuoti, nu, pavyzdžiui, Norvegija, pažiūrėkite, investuoja pinigus į savo šalies kūrimą, vystimasi ir puikiai gyvena. Čia šalis pasirinkusi visiškai kitą kelią, bet turbūt Rusijai reikia kažkada pralaimėti, kad suprasti, kad galima gyventi kitaip. Ko gero, toliu palinkėsim jums. Gerai, dėl to pralaimėjimo dar matysim, bet tos pratybos Lietuvoje, kurios dabar vat, vyksta ir įspėja ir krašto apsaugos ministerija ir kariuomenė, kas keičiasi? Ar tai yra perėjimas į kažkokią kitą stadiją? Gal jie čia liks, nes man atrodo, jeigu visi paskui jie išvažiuos, tai čia taip bus tuščia ir keista, ar ne, ar niekada jie nebeišvažiuos, kaip jums atrodo apskaitai siekimybė, kokia turėtų būti? Siekimybė visą laiką turėtų būti tokia, kad turėti nuolatinį buvimą.
mūsų partnerių, mūsų sąjungininkų. Tai mes to visą laiką siekiame, turbūt brigados atėjimas tai yra tas nuolatinis žingsnis į nuolatinį buvimą, bet dėl to... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.